Sveiki, čia Virgis motociklų mokykla LT. Šį kartą papasakosiu apie tai, kaip galima kelti ant galinio rato su standartiniu motociklu. Tai visiškai standartinis Suzukius. Matot, žvaigždė standartinė, maža. Jokių stabdžių, jokių stantinių pribombasų, jokių apsauginių lankų, jokių rankinių stabdžių. Pats paprasčiausias motociklas, kurį galima nusipirkti Autopliuse, Autogide. Čia aiškus kažkiek apsilupęs, nėra labai idealus, bet techniškai jisai tvarkingas. Ir kad pasikelti ant galinio rato, tarkim, kad važiuoti to lygį nedidinant greičio, galima ne tik su specialiai paruoštu motociklu, bet galima tą padaryti ir su gatviniu motociklu. Tai viską ir parodysiu vaizdžiai, bet keletas dalykų prieš tai darant. Tai kėlimo pačios pozicijos, tai yra patogiausios pozicijos, yra atsistojus, aišku, nesėdint, o atsistojus. Galima kelti taip, tai tarkim, koją dėti ant galinės pakojos. Aš, tarkim, mėgstu dėti koją čia, iš karto įsikėlus, čia taip šalyje žiūrint netrodo labai patogiai, bet, čia kaip kas įpratęs. Vienas labai svarbus dalykas, kad šitame procese kėlimo yra naudojamas galinis stabdis, kuris naudojamas su koja, su dešinė koja, spaudamas pedalas. Dar, kad būtų lengviau kelti, aš siūlyčiau variklio apsukas pakelti, aš nežinau, pažiūrėsim, kaip čia pas mane. Pas mane jos yra tarkim standartas 1200. Va, 3000 apsisukimų. Kam to reikia? Tam reikia dėl to, kad pasikėlus, kažkaip prisistabdžius ir kad nereikėtų pačio motociklo kampo pataisinėti su rankena, su gazu. Tai jisai pasikėlus, jisai, pasigaunamas tas taškas, kai pats variklis motociklą tempia. Tai tarkim 3000 apsisukimų jisai važiuoja, gazo nereikia, ten tik tai belieka tik tai balansas. Dar vienas dalykas, aš važiuoju su motociklu, su pilna padanga, tai čia įsipūtęs gal 2-4 atmosferos. Ta dalyką mokinantis rekomenduočiau įsileisti orą iš galinės padangos. Tai netgi galim būtų žemiau 1 baro laikyti slėgį, tai tada padanga jinai labiau subliuškus ir jinai taip gaunasi, kaip motociklas nesvyruoja į šonus. Važiuoja pagal ratlangio briaunas. Tai tada važiuojant nereikės galvoti apie patį motociklo svyravimą į šonus. Bus galima galvoti tik tai apie tą balansą pirmyn aukštyn. Tai va tokie dalykai. Aišku, galima kelti ir atsisėdus, bet, nežinau, taip gal atrodo saugiau, bet iš tikrųjų tai yra ne taip kontroliuojamas motociklas, nes kai atsistojus, padeda kojos, padeda pati laikysena, ten irgi lengviau įgaudyti. Bet čia irgi reikia įgūdžių. Pats kėlimas, jisai vyksta pirmų bėgių, pirmą pavarą. Pirmą pavarą, kaip ir parodysiu, greitai motociklas pradedam riedėti, ir staigiai per sangabą, dargi netgi padedant rankoms, jisai pakyla. Irgi. Tas šojimas jo yra gan staigus, tai reikia taip iš karto pasiruošti dešinę koją ant galinio stabdžio ir nepražiopsoti to taško, kai įsikėlus, siūlyčiau treniruojantis, keliant, iš karto pabandyti stabdytis. Tarkim, gal neversit tuo pačiu maksimaliu kampu, bet iš eigos kažkiek dideliu kampu, bet su galiniu stabdžiu, taip, kartu gazas, stabdis, bet irgi su gazu reikia labai atsargiai. Tai daryti lengviau su silpnesniais motociklais, tarkim, 600 kubinių centimetrų, nes jų varikliai yra kitokie ir jie netaip jautrūs į rankenos pasukimą. Čia, kadangi
šiuo metu kito neturiu, tai darau su litru. Ir čia toks kaip ir atsakymas tiems, kurie sako, kad važiuoti ant galinio rato ten kažkaip lėtai, to lygiai reikia pasiruošti motociklą. Motociklą galim pasiruošti, bet tai nėra būtina. Taigi, link praktikos. Na va, čia iš kelių bandymų išėjo keli tokie neblogi, aš irgi, kad ir daug važinėjau, bet vis tiek pasikeitus motociklai reikia įgūdžių ir vis tiek tai standartinis litrinis uzas, kad ir nenaujas, bet jisai visiškai kitoks motociklas, nei tie, prie kurių pripratęs. Dar toks dalykas keliant, įsikėlus reikia stengtis tai laikyti vairą tiesiai, ypač prieš nuleidžiant, nes irgi pasikėlus tas vairas pradeda iš šonų sukinėtis ir nuleidus galima nuvirsti. Tarkime, jeigu laikant tą koją gale, irgi tą poziciją reikia stengtis kažkaip keliant prisilenkus, bet paskui iš karto tiesti koją. Nesėdėti, nekaboti taip ant rankenų grinai kabant, nes tada, irgi visas svoris eina ant rankos ir galima netyčia prisižaisti su gazu. Kas dar? Esminiai dalykai tokie, pagrindas, kad kėlimas gaunasi nedideliu greičiu, įsileidus mokinantis įsileisti iš galinės padangos orą, naudojamas ankaba, iš karto keliant spaudžiamas galinis stabdis, nes, esmė tas ir yra. Pasisukti variklio apsukas, jeigu tai leidžia motociklo techninės galimybės, nes naujuose ne visuose yra tas mechaniškai pasukimas, o visa kita treniruotės. Taigi, linkiu sėkmės. Tiesa, pamiršau pasakyti, kad tai daryti negalima gatvėje, kur kažkoks įvyksta eismas. Tai reikia daryti kažkokiose uždarose aikštelėse, uždarose gatvėse, kur niekam netrukdysit, nes kelsit pavojus. Taip pat patys apsisaugosit. Aišku, tai daryti reikia su motociklinko aprangomis, apsaugomis, striukė, tai gali būti šarvai apsauginiai, kelnės su kelių apsaugom, stuburo apsauga, šalmus, pirštinės, čia kaip tėvė mūsų. Jei tai darysit, tai geriau nedarykite vieni, o kad kažkas būtų iš draugų, nes, tarkim, jeigu įvyktų kažkokia nelaimė, tai kad neliktumėt vieni. Nes tai iš tikrųjų nėra lengvas triukas, jisai reikalauja įgūdžių, reikalauja treniruočių, bet jisai man patinka. Taigi, judam.